Dažnas lietuvaitis keliaudamas svečiuose užsienio šalyse sako, va čia tai tikras gyvenimas, o pas mus Lietuvoje visai kitaip. Ar tikrai Lietuvoje verta menkinti savo sveiką savivertę ir nematyti gerų dalykų? Ar tikrai apie Lietuvą nieko nežino Meksikos miestelėje Aqua Calientes? Sužinosime visai netrukus. Sakykite, prašau, ar žinote, kokia labiausiai Lietuvoje praktikuojama religija? Krepčinis. Krepčinis. Ačiū Jums labai. Unikalus, paradoksalus ir vieningas reiškinys tiek Lietuva, tiek Meksika yra Marijos žemė. Šiuo atveju ispanakalbiai pripažįsta, Lietuva vis dėlto yra kietesnė krepšinės srityje. Sakykite, prašau, gal žinote, kokios spalvos Lietuvoje dažniausiai būna dangus? Cepelinų. Gal pasakytumėt, kokios spalvos Lietuvoje yra dangus? Cepelinų. Muchas gracias. Labai smagus faktas. Tiek Šiaurės Amerika, tiek Lietuva vienyje toks dalykas kaip bulvės. Cepelinai, vienas populiariausių Lietuvoje patiekalų, pagamintas iš bulvių. Tad ispanakalbiai, jie, sakydami cepelino spalvos, taip sugretina mūsų abi šalis. Bet jeigu mes paklaustume saulėtą dieną, o kokia dabar yra saulė, tai tiek lietuviai, tiek meksikiečiai be abejonės atsakytų apelsino spalvos. Labadiena, sakykite, kokios dažniausiai nuotaikos lietuvaičiai būna Lietuvoje? Susirauka. Siurve. Gepčigna. Muchas gracias. Kokios dažniausiai nuotaikos sutinkame Lietuvos žmonės ir kaip atrodo jų veidų išraiška? Gepčigna. Ačiū Jums labai. Muchas gracias. Adios, senjor. Štai čia yra požiūrio klausimas. Vis tik lietuviai linkia vertinti žmogų iš fasadinės, iš priekinės pusės. Matomai vietiniai turi tokią madą žvelgti į užpakalinėje dalį, bet šiuo klausimu, manau, mums pasitarnautų anatomijos ekspertai. Taigi, brangus lietuvaičiai, vertinkite save, mylėkite, kelkite savo savivertę, nes jūs žinomi visame pasaulyje. Su jumis buvo LNA, Lietuvos atspindys.